Juk Lietai atverkite akis. Na kaip? Nėra tobula, bet galiu viską matyti. Jei taip, tai jau beveik pasveikote. Beveik? Ne. Vietoje plaštakos įstatėme dirbtinę galūnę. Visai neblogai. Padarėme viską, ką galėjome. Išskyrus mano pasididžiavimą, taip? Štai, imkite. Kas čia? Skausmą malšinantis vaistai. Išgerkite juos ir tada galėsime jūs sterilizuoti. Dabar? Ei, taip. Šitas žaisliukas, ar jis atsparus? Galit laikyti 50 kg. Taip pat jo neveikia elektra ir cheminės medžiagos. Taigi, geriau būk atsargus. Tai išties neblogas žaisliukas. Prakeikimas. Man reikia gauti ginklą, kol SAT pažymėjimas dar galioja. Neišreikšti jausmai. Kota. Kažkur išeini? Labai jaudinuosi dėl jų. Sakai, kad grįžti atgal į universitetą? Net ir tokiu metu profesorius dar gali ten būti. Tada aš taip pat eisiu. Nereikia. Naisiu vienas. Bet laukia jau gan šalta. Tu ką tik išsimaudėjai. Dar peršalsi. Bet... Viskas gerai. Lauk manęs, Juka. Kvailys. Labas rytas. Profesoriau? Pagalais, ir jis paprašė manęs, kad ateičiau. Nespėjau net išsimaudyti. Kas tai? Kaspinas? Atsiprašau. Na ką tu darai? Išgazdinai mane. Ko tau reikia? Ar yra profesorius Kakuzava? Tau reikia profesoriaus? Tokiu metu? Na taip. Jis tikriausiai Rusija. Rusija? Ten įrengta laboratorija. Profesoriui patinka ten tūnuoti. Tai kogi tau reikia iš profesoriaus? Na, jis globoja merginą, kuri prarado atmintį ir... Aš dėl jos nerimauju. Suprantama. Jis sakė, kad ta mergina yra jo jaunesniojo brolio duktė. Tave apkvailino. Jis neturi jaunesniojo brolio. Po velnių. Na ir gyvenimėlis mano. Įdarbinta pusė dienos, o dirbu už du. Tai beprasmiška. Bosas visada spokso tik į mano užpakalį. Tai seksualinis priekabiavimas. Oi, kažkas išgirdo. Negali būti. Ką būtent profesorius čia tyrinėja? Jis tyria keistą sindromą, dėl kurio žmonės mutuoja. Ant galvų jiems išauga ragai. Kas yra? Ne, nieko. Matai, profesorius Kakuzava stengiasi išrasti vakciną, kuri padėtų kovoti su šia liga. Esu apie šią ligą šiek tiek girdėjęs. Ji labai užkrečiama. Žmonės gimė su ragais, tuoj pat izoliuojami. O po to? Kas nutinka vėliau? Mes jau atėjome.
vis dar jokios naudos. Tikriausiai profesoriaus čia nėra, nors šviesos įjungtos. Niu, ar tu čia? Profesoriau, įdomu, kuris galėjo dingti. Kas čia? Na kasgi dabar? Negazdink manęs taip. Neleisk tokių keistų garsų. Išties, toks žudimo būdas, ji dar gali būti čia. Atrodo, ji pabėgo. O kodėl profesorius su ragais? Iš kur po šimts aš galiu žinoti? Prieš tai klausiai manęs. Apie tokių žmonių izoliavimą? Taip. Jie yra izoliuojami, o po to nužudomi. Priešingų atveju, jie tave nužudys. Bet kodėl profesorius su ragais? Nesuprantu. Negali būti. Niu. Pėdink namo. Aš visko pasirūpinsiu. Tik to betrūko, kad moksleiviai įsiveltų į šį reikalą. Prašau, eik namo. Gerai. Ei, tu. Niekam apie tai nepasakok. Supratai? Ar jis tikrai suprato? Visiškai suprantu, koks jis dabar išsigandęs ir ištiktas šoko. Tai pamatęs. Bet ką po velnių aš dabar turėsiu daryti? Pirma, kol dar nepaskambinau į policiją, geriau susisieksiu su jais. Sveikas sugrįžęs. Tikriausiai profesoriaus ir Niu neradai. Susitikau vieną iš mokytojų. Ryte nueikime į universitetą ir paklauskime profesoriaus Hakuzavos. Iš to nieko nebus. Kodėl? Nes profesorius Hakuzava. Profesorius Hakuzava. Kas nutiko? Ką aš bandžiau pasakyti? Na, iš kur aš galiu žinoti? Atleisk. Einu miegoti. Prastai jaučiuosi. Mano sūnus negyvas. Girdėjau šį pranešimą. Pagal tai, kaip jis buvo nužudytas, nelieka jokios abejonės, kad tai Liusės darbas. Ką iki šiol darėjai? Po kovos su septintuoju numeriu mes apieškojame apylinkes. Dar nenustatėme vietos, kurioje ji galėtų būti. Atrodo, kad tas silpelitas buvo tau išties svarbus. Mes jau ją atsikratėme. Mane svarbu, kiek kartų man kartojo, kad jos vektoriai niekada nepalėtė žmogaus. Nanai nebus taikomos išimtys. Infekuotieji žmonės yra užkrėsti diklonų vektoriais. Jų vaikai tampa nevaisingais diklonais. Jie yra labai pavojingi, mokantis tik žudyti. Tai tik nedidelis praradimas mūsų tyrimuose. Nieko daugiau. Neapsigauk, Kurama. Prašau atleisti. Kvailys. Gerai padirbėjote. Net ir po jos sūnaus mirties to žmogaus veido išraiška nepasikeitė. Direktoriau, norėjau jūsų paklausti. Ko taip? Kas nutiko jūsų šeimai? Mano dukra negyva. Štai kaip. Nužudžiau ją savo rankomis. Žmona nusižudė, pamačiusi tai. Ar nori dar ką nors sužinoti? Ne.
Eini ieškoti New? Bet jis su profesoriumi. New pabėgo. Iš kur tu žinai? Na, dar tiksliai nežinau. Bet nujaučiu. Ką? Ar negaliu tau padėti jos iškoti? Keliaukime drauge. Tikrai? Ar tikrai galime abu keliauti? Žinoma. Norėjau paklausti apie New. Nesijaudink dėl to. Ji jau vieną kartą sugrįžo pati į namus. Stenkis gerai praleisti dieną. Gerai, tada aš jau eisiu. Tas žmogus. Eh, kaip ir įprasta, koks nešvarus vandenynas. Ko tu nori? Atrodo, kad pasveikote. Ar tai tu esi ta mergiotė? Ei, ei, turim tai? Mane išgelbėjo šita mažė? Jūsų žaizda sugijo? Ačiū Dievui. Iš kur tu gali žinoti, kvailė? Tai ko nori? Ką? Žinai, aš nemėgstu likti kam nors skolingas. Ypač kažkokiam vaikigaliui. Viskas gerai. Užsičiau. Aš tai darau ne dėl tavęs, o dėl savęs. Imk. Telefono numeris? Nepamirš paskambinti. Paskambinti? Jei kartais ištiktų bėda, paskambink. Užmuši juos. Taip mes atsiskaitysime, supratai? Taip. Pasimatysim. Ar nematei šiuose apylinkėse merginos su ragais? Turiu omeninių? Ar tau viskas gerai? Išsitepiau. Netikėtai pradėjo lyti. Štai ten yra pastogė. Jau greit sutems. Ar tau šalta? Man viskas gerai. Tu drebi. Juk sakiau, kad man viskas gerai. Juk taip šiek tiek šilčiau, ar ne? Bet mano sijonas purvinas. Nesvarbu. Ar kažkas atsitiko? Ne, nieko. Kota. Ar tau... Aš patinku? Man nereikėjo tau to sakyti. Atleisk. Atleisk man. Prastai prisimenu senuosius laikus, kai paskutinį kartą žaidėme. Kota, bet tu man patikai ir vis dar patinki. Ką jūs darote? Sakyk, kur jie? Nukeliavau tokį kelią, vien tam, kad ją pribaigčiau. Jei nepasakysi man tiesos, aš ir tave užmušiu. Aš nežinau. Mano brolis minėjo, kad kažką panašaus matė mokykloje.
Manai, kad taip lengvai žadi mane apgauti? Tu sakei niu prieš tai, taip? Man nesvarbu, kad tu mergiotė. Ką čia darai? Dabar aš pakliuvau į bėdą. Prašau, išgelbėkite mane. Jūs sakėte, kad padėsite man, argi ne? Ar tai buvo melas? Ir jūs dar vadinate save vyru? Gerai. Velnias. Daugiau nesirodyk mano akise. Niu. Kodėl? Nenoriu, kad pamirštum. Ir nenoriu su tavim skirtis. Man patinka, kaip su manimi elgiesi. Taigi prašau, nepalik manęs. Lietus jau liovėsi. Tu teisus. Dryžuoti. Na, tai... Už ką? Tai dėl to, kad paslydau. Apie ką tu šneki? Nesvarbu. Tu ir vėl nugriūsi, jei nebūsi atsargi. Žinau. Kur dar galėtume jos paieškoti? Gal prie stoties? Ech, ką jis dabar veikia? Mes dėl jos taip jaudinamės. Liaukis! Niu! Kur buvai visą tą laiką? Ah, tiesa. Jei ir suprastum mane, vis tiek negali atsakyti. Ką tu šneki? Kada sužinojai šios žodžius? Argi nekeista? Galbūt... Juka! Juk sakiau, kad būtum atsargesnė. Aš nepaslydau. Atrodo, kad mane kažkas pastūmė. Apie ką tu šneki? Nagi, neverk. Niu iš tavęs juoksis. Kota. Kur keliauji? Namo. Viską prisiminiau. Sugrįžo tavo atmintis? Būtent todėl aš privalau atsisveikinti. Nustok šnekėjusi nesąmonės. Lyg tu turėtum kur nors kitur eiti. Mano tikrieji namai. Susirasiu pati, kur apsistoti. Ir tai neturi nieko bendro su tavimi. Ką tu sakai? Juk klevo smuklė yra tavo namai. Kota. Man atrodo. Aš neturiu teisės būti su tavimi. Teisės? Apie ką tu? Niu. Verkė. Nes aš... Prieš 8 metus. Kotos. Apie ką jūs kalbate? Kota. Ji ir vėl tapo tokia, kaip buvo. Atrodo. Apkabinti. Kota, apkabinti. Na ir gerai. Aš nusisuksiu. Kota, viskas gerai. Visada būsiu netoliese. Greičiau keliaukime namo. Yeah.
Ar jūs čia dar ilgai? Bet tu juk leidai. Greičiau paleisk ją. Kas tai per vieta? Nana. Tėveli. Generalinis direktorius įsakė man tave nužudyti. Bet vietoje to padėjau tau pabėgti. Tau turėtų pavykti judinti rankas ir kojas. Krepšelyje yra šiek tiek pinigų. Jų turėtų kuriam laikui ištekti. Bėk kuo toliau ir pasislėpk. Skauda. Jei būsi gera, aš būtinai tave paimsiu. Nežinau, kiek tai gali užtrukti, bet būtinai pasiimsiu. O iki tol, lik sveika. Kvailas tėtis, jei taip atsitiks, tėvelis irgi. Ei, kas ten tau ant galvos? Geriau atsakyk man.